Lietuva mūsų tėvynė, garbė ir laisvė žmonių. Šiandien Seimas mus grūda atgal į praeitį. Tikslas vienas - valdžia. Kuo daugiau valdžios, tuo daugiau žemių, tuo daugiau Europos pinigų. Jei esi valdžia, tai pats esi įstatymas. Tada viskas, ką bedarytum, teisėta. Vse zakonna. Tada gali pasitelkti savo zombių kariuomenę, samdinius biurokratus, kurie sutvarkys reikalą iki galo. Tiksliau, iki visiško pravalo. Kad įgytum valdžią, dėl valdžios galima daryti viską. Kapoti, kaltinti, drausti, tildyti, meluoti. Ir už tai, ir tai praktiškai užima visą seimūno darbo laiką. Pamirškite save, rinkėjai, jūs dabar tik tai trasha. Turime pagaliau suprasti, kad dėl Seimo feodalizmo mes gyvename policinėje valstybėje, kur darosi trošku kvepuoti, kur dešimtmečius nesprendžiamos mums ir valstybę žudančios problemos. Tai kaip čia dabar išeina? Ar visos mūsų svajonės apie ateities Lietuvą yra feikas, iliuzija, girta haliucinacija? Tada paskutinis klausimas, kam mums reikalingas Seimas? Kad draustų laisvę, kad savo intrigom nuodytų mūsų gyvenimą? Kam? Bet dėja, tiesa yra ta, kad būnant valdžioje kyla nenugalimas noras pačiam būti vampyru. Tai aš manau, gal galim išsirinkti Seimą, kuris pagaliau mūsų išlaisvintų. Garbė ir laisvė žmonių.